Sveiki, ponai politikai. Šiandien mūsų pirmoji tokia, galiu sakyti, laida, naujas projektas, kai vitrinos.com arba naujienų portalą, diskusijų klubas. Mes norim, kad jūs papasakotumėt gyventojim rajono, kogi jūs einat į rinkimus ir savo gal tokius pagrindinės gairės. Gal pradžioj padarysim taip. Pradžioj kiekvienas, pradėsim turbūt, vat, kaip aš manau, nuo mero, paskui ponas Kisutis, paskui ponas Arūnas. 2-3 minutės tokio bendro pobūdžio pasakyti, kodėl jūs einate rinkimus, ką jūs norit, kodėl, ką pasakysi žmonėms, į kokį pagrindinis tokius. Paskui aš norėčiau, kad mes pakalbėtume vieną labai svarbią temą, šilumos ūkis, tai kad jis labai svarbus žmonėms. Taip. Į antrą temą aš manyčiau, kurią mes šitą, į bendrą infrastruktūrą rajonų. Kaip kur jūs akcentą darysit, kur jūs akcentą darysit, kur jūs akcentą darysit. O šitos dvi temos, kurias mes šiandien paliesim. Tai kad kitos laidos bus apie kitos temą, tai socialinė politika tenai ir kita, jos bus kita. Galbūt kiti žmonės kalbės. Tai gal paprašysiu pirmiausiai gerbiamo mero porą žodžių bendrai apie kodėl einate rinkimus ir kad žmonės suprastų. Kodėl tai? Taip, tai jeigu galiu pradėti. Taip. Iš ties aš manau, kad savivaldos rinkimai tai labai svarbus ir to krašto žmonėms. Tai nėra antraeiliai rinkimai, kaip dažnai pasako ir mūsų atvykstantys iš Vilniaus svečiai. Tai tikrai to krašto gyventojams patys svarbiausi rinkimai. Ir aš tą noriu visiems pasakyti. O į rinkimus einam dėl to, kad galvojam, kad tikrai dėl to, kad svarbu. Ir kitas dalykas. Kai pasižiūri įeinančius į politiką žmonės, iš ties na, kelia daug abejonių. Nes rengant žmonės tikrai reikia, kad jie eitų į politiką na, turintys ir žinių, ir gebėjimų, padorumo. To labai reikia. Tai tikrai noriu palinkėti, kad visi rinkėjai į tai atsižvelgtų ir eitų į rinkimus pirmiausia. Ir rinktų tuos žmonės tikrai, nes nu, galvočiau, kad šiaip visose partijų sąrašuose yra matyt padorių žmonių ir jeigu kam nepatinka socialdemokratai, tegu renka iš kitų sąrašų, bet renka tuos žmonės, kurie tikrai kažką padarė tam kraštui, ką savo gyvenime pasiekia, kad gebėtų dirbti. Aš įsivaizduoju, nes savivaldoje išrinkus į tarybą reikia žmonių dirbančių, ne šiaip politikuojančių, bet čia dirbančių ir išmanančių. Nu ką, rinkimai, ta data ne nuo mūsų priklauso, kaip žinom, ateina ta data ir rinkimai įvyksta. Ir kiekviena partija savo pasiūlo kandidatus, žmonės pasirenka. Yra žmonės, kurie per kelias kadencijas jau kandidatais buvo ir yra naujų. Mūsų partija turi savo komandą, praeitoj kadencijai buvom kartu koalicijoje su socdemais, su kitom partijom. Tikimės, kad ir šitoj kadencijoje bus koalicijos, kurios išsirinks savo tinkamą merą. Didelės politikos savivaldybėse nėra, čia daugiau komunalinio ūkio reikalai, socialinė pagalba, deleguotos valstybės funkcijos. Mes turim pagelbėti konkrečiai savo rajono žmonėm, dalyvauti investicinėse ir valstybinėse programuose, pritraukti lėšas mūsų rajonui, kad neatsiliktum nuo Lietuvos, dabar mūsų savivaldybė yra Lietuvoje kažkur tai apie vidurį, mes įsisavinam tas investicinės lėšas visai neblogai. Kitas klausimas, kokia situacija valstybėje, pagal valstybės sąlygas mes irgi privalom dirbti. Pone Arūnai. Nu, tas pirmas klausimas užduotas, dėl ko einat į politiką, tai į rinkimus tai yra politika ir šiandienai kiek yra partijų, tai visus stengiasi papulti valdžią. Vieni gal dėl vienokių tikslų, kiti dėl kitokių, bet esmė tame, kad kaip ir kolegus minėjo, kad ateitų žmonės tie, kurie sugebės rajonui vadovauti ir valdyti, nes tai yra, nėra taip paprasta, kaip daugeliu atrodo. Ir šiandien, aišku, ir aš kaip pats atidavęs 10 metų valstybės tarnybai, tikrai žinau problemas ir žinau, ką reikia spręsti ir kaip spręsti. O kaip tos situacijos susiklostys ir kas šiandien bus koalicijų, kas su ko bus, tai čia viskas priklausys nuo rinkėjų, bet aš tai norėčiau pritarti ir merų žodžiam, kad
kad gyventojai rajono eitų ir rinktų savo valdžią ir kuo gausiau, nes kuo daugiau ateis, tuo ta valdžia bus labiau nuo žmonių priklausoma, nes šiandien dienai, kai užgirsti, kad neįsim balsuoti, tai nu, tas, sakykime, toks neigiamas dalykas ir po to negali reikalauti iš valdžios, kad jie blogai dirba, nes jeigu netlieka savo pilietinės pareigos, tai kaip jie gali reikalauti, aš manyčiau, kad visi turi į rinkimus įrinktų, o po rinkimų bus matyti, kokia situacija bus. Bet visi pasiryžę dirbti rajonui, bet ne visi vienodai sugebės. Kągi, ačiū už tokį pirmą pristatymą. Dabar aš gal norėčiau išgirsti iš pono Vydo Vaicekausko pasaprantavimus apie šilumos ūkį. Šiluma labai jau svarbus klausimas. Čia dabar net jėtėse pradėjome laužyti daug labai jėgų, kurios sako, kad jie žino, ką reikia daryti, kitos jėgos sako, kad reikia eiti kitų kelių. Nu, dabar mes norėtume išgirsti, kad jis jums dabar ponas Alvydo, paskui iš kitų, kokį kelių reikia eiti ir kokį kelių eisit, jeigu jūs laimėsit rinkimus ir sukursit valdančiai daugumą. Taip, iš ties šiluma svarbu, bet tik noriu pasakyti, kad nuo centralizuotos šilumos yra priklausoma ne visi rinkėjai. Tai iš ties apie 2,5 tūkstančio abonentų, tai jeigu iš žmonių skaičiaus iš 2-3 padauginus, tai čia gali būti apie 7 tūkstančiai žmonių, kuriuos tiesiogiai liečia. O ta centralizuotas šilumos tiekimas iš ties Prienuose problema, vien dėl to, kad aukščiausia kaina, tai tikrai reikia tą pripažinti ir tikrai dar kartą galiu patvirtinti, kad ta prieš 10 metų, 15 metų pasirašyta sutartis yra tikrai mūsų kraštui, galiu įvardinti kaip ir pražūtinga, nes iš ties visada pasirašant sutartis reikia atidžiai žiūrėti, nu, kur jūs, ar versle, ar kur, ir to sutarties sąlygas. Tai tikrai, pastudijavus mūsų pasirašytą sutartį, tai ten tikrai gali pripažinti, kad į vienus vartus, kaip sako politikai, tikrai viskas privačiam tiekėjui, o savivaldybės interesai nestovauja. Tai va tokios pasekmės ir aišku, gerai būtų, kad ta šilumos tiekėjas, jeigu papuola sąžiningas, padorus, bet vis tiek privati kompanija siekia pelno ir retai, kuri sustoja ties ta pelno riba. Aš įsivaizduoju, kad čia ta pelno riba yra nesustota, nes nu, vis tiek mes visi suprantam, kad yra respublikos vidurkiai. Jeigu mūsų Prienuose būtų kainos apie vidurkį, tada viską suprastumėm. O dabar ne vidurkis ir tikrai vien tas, kad kurie žmonės atsijungia nuo centralizuoto šilumos tiekėjo ir dujom šildosi ir moka per pusę, tai rodo, kad nu, disproporcijos yra. Dabar kokie sprendimo būdai? Tai tikrai aš jau ne kartą esu sakęs ir galiu pakartoti. Pirma, tai reikia biokuro, tikrai pripažįstu, nes pakeisti kuro rūšį. Ir antras būdas, aš vis tiek įsivaizduoju, kad šitam monopoliniam versle turėtų būti savivaldybės įmonė, kuri tiektų šilumą. Nes patikėkit, privačios kompanijos čia kai kas žada ir auditus net negalime audito pasiūsti. Negalim. Tai reikia tą sakyti aiškiai. Ir nei mes sukontroliuosim, paprastai juos kainų komisija tikrina ir sužiūri jų papiriukai čiki-čiki, viskas tvarkoja. Esmė tokia, kad jūs visi suprantat, kad privatus tiekėjasis visuomet gali atrasti išlaidų, atrodo popieriai sutvarkyti, bet jos gali būti patirtos kitur, pritemtos, tos kompanijos turi dukterinės įmonės, perka kūrą ir taip toliau. Tai tikrai net ir su biokūru, kai kas sako, va jie būtų pastatę katilinę. Aš įsivaizduoju, kad tą katilinę pastatę būtų, bet būtų pasakę, kad na, dovanokit, žinot, mes patyrėm daug išlaidų ir čia nelabai galim sumažinti tą kainą. Tai čia šita monopoliniam versle aš matau tik vieną, kad turėtų būti savivaldybės įmonė. Ir dar vieną punktą pabrėžiu, tai vis tiek žmonių atsakomybė už savo šilumos mazgų reguliavimą ir namų renovavimą. Aš įsivaizduoju, dar vienas būdas, gal kai kuriem tų pačių namų renovuoti labai brangu ir sunku, tai bent reiktų pradėti nuo šilumos sistemų renovavimo ir padaryti, kad jos būtų autonominės, kad kiekvienas butas galėtų reguliuoti ir apskaityti savo šilumą. Ir nežiūrėtų vienas kaimynas į kitą, kad vienam šilta, kitam karšta. Nori, vienas atsisukia, kad daugiau, kitas mažiau, kaip ir individualiuose namuose ir nekiltų problemų. Tai taip aš tiek pasakyčiau.